reportažas iš Gūdaus miško beveik negyvenamo. Atvažiavau čia savo pasivažinėti, paieškoti iečių ir raganų. Į mišką nuėt? Gūdus miškas. Neleist balionėlių. Nu fain, pasivažinėsi mane, leliu. Aik tu sau. Ką? Taip vėja mane išmokino, tai aš čia nekalts, čia vėja viską. Ai! Oi, kas čia dabar, leliu? Kas čia dabar buvo, eliukai? Primes kokį video, aš papostinsiu į YouTube, turėsiu belė kiek subscriberių naujų. A ne? Staigi šok ant ratą, o tai jau nebesimata moteriškai. Uhuhu! Subscriberiai mano visi dabar. Žiūrėk. Oba. Oi, gers čia ta kelias. Oi, gers. Žiūrėkit, bliūts. Bliūts vidur prūda... Vidur bliūda brūts. Prūts. Ai! O tai kur mergičkas, nesupratau? Hei! Kur jūs? Mes ką, ne čia nusukom? Ką? Ko yra? Kažkas mano ratė yra. Nu ir kas? Taip, kai važinėjai po miškus, visą laiką kas nors yra. Tai mano ratė, tu pabūti, kad tu Kai varome, aš ją girdė. Tai kur tos mergiškas? Ten gal nuvarė kažkur? Ei, kur jūs? Kur jūs? Ką reiškia čia šitas balionėlis? Ei! Miškas pliškas. Tu pažiūrėk, Elijus, pats pakelia ratą. Vau, wow, man kiek bus subscriberių daug iš karto. Eliu, kas tu? Taigi čia yra smagu. Čiagi mes smagiai važinėjam.
vis smagiau ir smagiau. Mes po mišką varinėjam. Kas čia per pelkins? Ei, kažkaip čia reik turbūt leistis. Čia šis kelias. Nu čia reik leistis, ten kelias buvo. Čia labai man jau smingi ras. Radot kažką? Elijus juokin. Jo, jo, aš taip ir darau. Elijau, tu irgi palik jau. Kas čia per šaltinis čia tipo, ne? Čia kad tik neįkrist kur nors į tą šaltinį visam gyvenimui, visam laikui. Aik tu sau. Nu čia raga, nu gale, kaip viečikė. Aik tu sau, čia kokia raganiška vieta, ne vie. Taip persmagiu. Auč. Bliūts kažkoks tai. O, matau. Matau ženklą. Ai, va, jau, atėjau. Čia netoli visai. Olo. Kumeliuko pėda. Kumeliuko pėda čia radau. Vaje. Kumeliuko pėda. Čia yra kumeliuko pėda. O, oh, je. Yeah. Pėda kumeliuko. O, oh, jama. Ehe! Velnio pirštą!
einu kažkur tai visiškai miške, ten kažkoks tai pelkė, visiškai aplinkui vienas raganas, šeimyną jau nuvarė prie mašinų, su manim tik rats, ir aš čia kažką taip apriejau. Tipo va tokį... Nu... Akmenys... Berbeniškių... Berbeniškių akmenys... Eik tu savo... Neblogai... Tas įdomus akmenis, kuris per skylės kažkoks, per pjauts. Nu, hopa. Pastatyti kur toli. Slaptingi akmenys gulė cigonkalnio papėdėje. Kur čia tai gulė?